Nu ką, po truputį ateina šis bitas iš eBay'aus ir ne tik iš eBay'aus, tai va. Tai mano gražusis abus rakčiukas, fokusuok. Nu va, kodinis raktas. Tai jeigu ne kodų kortelė, kurią čia aš turiu kažkur užsimetęs. Tai tada be šansų būtų gauti šitą raktą ir panašiai, tai man labai pagelbė Tautilas iš Hamburgo, ačiū tau labai, nes į Lietuvą nesiunčia Amazonas šito reikalo, niekas nesiunčia. 20 euriukų kainavo raktelis ir dabar galėsiu pagal jį dar pasidaryti antrą kopiją, čia nais Kaune priešais autobusų stoti labai gerai daro rakčiukus. Tai va ir sekantis dalykas, tai atėjo Winmuffai. Pasiimsiu 2-3 į kelionę, nes kas jau kas, bet ant dviratuko tai svarbiausia yra turėti gerą garsą. Turbūt ne kiek filmavimo vaizdas, bet visgi garsas yra svarbiau video, tad kuriam video. Jo, anksčiau gal buvo labai išaukštinamas tas 4K, dabar yra 8K visenai yra, bet visgi turbūt kelionėse gal svarbiau yra garsas, kad girdėti, ką žmogus šneka. Jeigu garsas sutvarkai, žmogus auditorija gerai tave girdi, žiūrovas tave gerai girdi, jam jau nebėra noro išjungti video, negu kai tenais vėjas šniokščia. Tai va, jau šitie tokie dalykėlė atėjo. Dar papildomai čia nusipirkau kameras, dar čia visokiausios smulkmenėlių. Dabar šiandien arba rytoj pasiimsiu naują fotikiuką. Čia nais mano senas Canonas, bet dabar pasiimsiu ZV1. Jau kaip ir atėjo irgi. Žodžiu, mano sąrašiukas po truputį pilnėja. Ką žalia tau turiu, ko dar neturiu, tai raudono arba oranžinio. Reik susirinkti, kad būtų pilnai visas žalias rinkinukas. O, tie meistreliai, su keturračiais laksto. Sakau, ot meistrai šiais laikais su keturračiais laksto. Vieškau nevaikšto. Vieškau nevaikšto. Dviračiai nebemadoj. Ne, turiu čia šitą, tai dabar žinėjai. A, eta, mažylį. O, jie, tai man atmano. O, čia irgi raliuotojas. Tave? Tave? Kaip važiuojas? Geras aparatas. O. Tai. Taip, ne žodžiu. Bitvinas. Bitvinas, jo. Nu, kaip gražuoliai. Susitampė. Muzika? Muzika, tik tai reikia dar su jais tau pravažiuoti. Jo, kad biškį. Nes jie labai čia įdomiai susitempinėjo. Bet viskas gerai. Lama 2.8. Rėdus supras. Gražuolis. Nu, pravažiuosi apkatkę padarys ir vėl atvarysi tada pas mane. Nu, žiūrėsim kaip švalbė laikys. Turi laikyti. Turi laikyti. Tam ir gamina. Kad laikytų. Nu. Tvarkelė. Šitas. O šito, ne? Šitas. Ta lengvutė. Jo, šito visai kitaip rėda. Po to norėtųsi jį atidaryti tepalą. Žinai, kaip apkatkę padarysi dar įdėti vieną kartą. A. Ir jau tada visam pirmą. Tada jau. Visai kelionį. Jau viskas atrandys bus. Nu, viskas. Super. Turn left. Then your destination will be on the left. Po truputį. Laukiam kelionį. Gerai, kad laukiat, gerai. Prie gero. Jo, gero, pratinai, paskui sakai ne, nebe. Darau pauzę. Nėra, ne, tiesiog planuoju. Taip, taip. Taip.
va, pedalų neatsivežiau. Nu nieko, taip nusivežiu. Jo. Tubusai, ale turėtų draugauti su surliais. Aha. Bet tik pusiau draugauja. Nelabai. Esmė ta, kad pamatai tas ekslas kaina. Jo, jis toks sau. Čia aš nuėmęs jo viršų. Aha. Tai tu turėsi jį atskirai vežiotis, kažkur pasidėjęs patogiai. Mhm. Nes atsuki šitą, tada pakiši, žinai, ir tada gali priveržti. Jo. Bet, nu, taip ne visai taip draugauja. Senesni modeliai turėdavo tas, aš jį žinai, kad su raktu, nu, sukioji, nėra tos rankinėlės. Jo, šiaip toks laibas. Nes plienas. Jo, jis kaip plonytis. Plonytis, jo. Kaip plieno, tai visai lengvas, galiu pasakyti. Kiek sakė, 14 kilų? Ne, nes šiaip nežinau, nes vėliau aš jo be ratų, tai žinai. Ai, nu jo, be ratų. Nu, pažiūrėsim, ar čia nereikės man didinti žvaigždžių. Kaip turistekui. Šiaip pačių žvaigždžių ne, šitam, kaip jisai, pačių žvaigždžių tai tau greičio tai netruks, aš tik tai galvoju, paskui kaip išsimeni, tai dėl susidėvėjimo iš tikrųjų, jeigu būtų prieki didesnė, žinai, tau nereiktų gale mažiausių drožto, mažiausios jos greičiausiai dėvis. Taip. Tas, va čia, aš kai turistinis nevažiuoju, man tai neaktualu, tai kažkaip. Na jo, jo. Labai negalvoju, ką. Tai ką, palikti. Reiks pažaist dar. To ir bijoju. Nelenda, ne? Jo, atsirėmė, va tai. Kad įdėt, tai reiks padėti biškį. Sunkiai jaučiu. Turbūt oro reiks išleisti. Biškiai jau. Nu va. Sukasi. Nu jo, jeigu čia su to adapteriu tiek problemų, tai gal tiesiog paprasčiau diską pasikeisti. O tas stabdymo efektyvumas keičiasi, kai nuo 100 kiam ant 100 šiam? Keičiasi, kad mažiau galios bus biškiai. Aha. Bet ir šiaip sąlyginai jau čia daug galios, lyginant su galu, negu su vibreikais. Nu ir užkaitimas, jeigu nuo žemyn važiuojant, žinai, nuo didelio kalno daugiau užkaistų, bet čia yra forpotai, aš jėmiau specifiškai galingesnius, tai čia downhilliniai stabdžiai realiai yra. Tai jie, nemanau, kad tu juos sugebėsi užkaitinti kada. Ir be disko bus gerai. Važiuoja. Stabdžiai tik galiams. Nu, užtenka motinos Marijos nuo traukelio turėti piniginiai ir apsaugo. Ai, dar žiūrėjau navarotas ant tų tubusų. Lyg tai galima montuoti irgi. Jau. Ant priekio, antrą kojelę. Mhm. Lyg tai, užtenka į instrukciją, mačiau, lyg tai. Nesuprantu, kaip kiti žmonės be kojelių gyvena. Va taip, o ramstai visur. Negaliu, man vėžys yra ramstyt dviratį. Man jis turi, o, stovėt. Aš su krepšiais tai pats irgi supratau, kad gal ir neblogas daiktas. Bet to kaip tik, va daug kas su krepšiais, kurie keliauja, jie neėmo kojelių ir aš nesuprantu. Jau vien tas užsidėjimas, kiek komforto suteikia kojelę. Tavo yra biškį susuki, kad nelaužtų tos kojelės, tas jėga biškį pasiskirsta. Matai, daug kas nepasitikė jom per labiausiai irgi. Nu tai jo, nereik pasitikėti, reik atsargiai, su jom vis tiek svoris, bet vis tiek. Jei protingai elgėsi, tai man va sakau, ten ir silpna kojelė, bet aš... Aurelijus pažįsti, ar ne? Ne. Jisai su
dviem kojelėm, žinėjau. Su dviem? Jo, jis atvažiuoja. Bet jisai, man atrodo, dvi užsidėjo, kad nes jam šio tyčiojosi, kad jisai su kojelė važinėjęs. Tai specialiai dvi. Specialiai dvi užsidėjo. Vieną sykį, tai po vieną. Atlenkinėjai. Nežinau, man tai čia komforto reikalas, patogumo, susikraut daiktus ar šiaip kažkur dviratuką greit pasistatyti. Ta pačia nuotrauka, jei nori kokią pasidaryti gražiai, žinai, su vaizdu ir ką turi, netremsi, jeigu neturi. Tai ieškai pagaliuką. Nu, ieškai pagalio. Tai priekio dar prisiminti. Nespaust. Nespaust. Ok. Kaip sėdynė? Sėdynė tai gerai. Kukas ne apie tą galvoju. Apie ranką. Va yra. Jo. Gana į priekį šiaip paėjęs, atrodo. Taip. Aš į priekį paėjęs? Jo, šiek tiek įtariu. O taip sunku pasakyti, kai sutriukia. Jau vaira, tai čia jau ir taip aukštai padarėm. Dar jį galima vairą pasukti į priekį ir jisai pakils biškį. Matai, jisai toks lauštas. Jo. Solidus. Jo, ar toks nesunkus atrodo? Ir jisai taip, nu, plienas, bet jisai man jisai atrodo toksai sandu, žinai. Jo, jo. Ne jaučiu vibraciją. Jo, stabdžius reikia sureguliuoti. Svoris tai kaip mano, jo, bus. Galim pastęsti. Skotuko. Bus, žinai, kiek plemački. Bus tarp 13-15 kažkas tokio. Gal 14. Žuvi. O? 15. 15 su krepšiu, su metalais. Jo. Nu dar nėra disko. Mat, čia tai, 100 gram. Jo. 15. Tai su tašėm bus. Kaip plienas su 16. Su bagažinėm tai labai normaliai. Jo, jo, kaip plienas tai tikrai gerai. Nesakau, mano aliuminis su bagažinėm tuščias jisai 14. Tai tikiu sunkesnis, bet plieninis. Ratai. Ir ratai didesni. Mano 2.6, o čia 2.8, jo. Jo. Original. Original. Vibreikinė. Tarkelė, tai jo. Šitas irgi turbūt norės suvenyrui. Pačios dėžės? Jo, ne, na, man nereikia. Ne. Išmetimo tai tik tais šakė. Prigriepsiu. Šakė atsargiai ten iškris. Aha. Tvarkoj, gerai. Gerai. Tada ant ryšio. Iki greit. Jo, iki. Parašysi ir atlėksiu aš tada. Jo. O ką? Nelilga, tai taip. Va, dviratukas į pabaigą. Kadangi ten tokie adapteriukai naujo modelio. Nelabai daug jų yra, bet važygi sakė rado. Dabar va, tik gavau žinutę, kad vokiečiuose yra, tai... Užsakysi, ant savaitgalio turbūt bus tie adapteriai. Galėsim įkišti 106 diskus ir biškį pareguliuot, susiveržti dviratuką ir bus pabaiga. Tada beliks ką. Tada užlėksiu pas Darių, iš kurio pasiėmiau ratukus. Tai pasidarysim skardas, nu, purvasaugius ant abiejų ratų. Susiderinsim aukštį, laikyseną, sėdėseną, kad nebūtų jokių bairių ir reikės testavimą pasidaryti keletą 100 km tokio pravažiavimo Lietuvoj. Tada špikius dar papildomai sutampysim. Tokie va, pratestavimai, dalykėliai ir bus dviratis paruoštas. Tai va, o pats dviratukas, jo visa kaina bus, dabar taip suskaičiavus, 1800 eurų. Jo, čia be darbo, be surinkimo,
Tai, nu. Kaip surliutai, sakyčiau, protinga kaina. Čia jau kamputį susidėjęs visus savo daiktus. Visos dviračių tašės, atliebo, tai čia nais irgi iškrito tų pinigėlių. Bet vėliau apie tai aš papasakosiu, apie savo aprangą, kai imsiu kelionę, įrangą, žodžiu. Beveik viską aš susikrovęs, ko man reikės. Tai padarysim šitam reikalui atskirą video. Bet pas dviratukas jo, 1.8. Nes nepirkom gatvo, nes gatvo dviračių net nebuvo pirkti, viską pirkom dalim, atskirai, troseliai, rėmai, šakės, vairai, žodžiu, viskas atskirai, viskas surinkovo, Žygimantas, tai užtruko, užtruko, vis tiek ta rinka tokia jau yra išsemta, per tą COVID-ą žmonės pradėjo pirkti masiškai dviračius, o kai dviračių baigėsi, pradėjo ir dalis pirkti dviračių ir patys susirinkinėti, tai Buvo tas toksai stygiaus bumas, dabar truputį jau lengviau, bet vis tiek. Tai va, kita savaitėlė jau kaip ir turėtų būti pabaiga. Tai Dariaus kontaktus ir Žygimanto, ką reikės, rašykite. Tai gal jums reikia kažkom pagelbės šitie žmonės. Man labai pagelbėjo, nes aš pats savais reikalais užsiėmęs. Plius aš jau su Žygimantu pradėjau bendrauti Čilėje. Tai Čilėje jau pradėjau taip gruodį. Tai va, jau pusę metų, bet pradžioje ieškau kitų žmonių, kurie apsimtų surinkti dviratį, nes aš jau Čilėje žinau, kad keliausiu į Balkanuose, tuo momentu neturėsiu laiko prisijęs prie dviračio surinkimo, tai reikėjo ieškoti žmogaus, kas gali tą apsimti. Tai realiai Žygimantas buvo trečias žmogus, nes pirmi du atkrito, tiesiog neapsiėmė daryti. Arba kažkas kliurkos visokiausios, tai nu, toks patikimas žmogus. Tai va, tokie reikaliukai, viskas juda pirmin, gerin. Ačiū, kad žiūrėt, tikiuosi patiko, matysime kitame epizode. Čiau.